šiltas šlepetės, XL dydžio mekstinis, skanėstas kūčių stalui, skalbimo milteliai, knyga, šiltas pledas, arbatinukas, šokolado plytelė, pirštinės, žieminiai batai, maisto produktai šventėms. Tai vienišų ir skurdžiai gyvenančių seniorų kalėdinės svajonės. Iš pirmo žvilgsnio kuklios, tačiau jiems neįperkamos, galinčios praskaidrinti jų šaltą buitį. Vilniaus Rotaract klubo vykdomo projekto 100 šypsenų daugiau dėka, kasmet išpildoma daugiau nei 100 vienišų ir skurdžiai gyvenančių senolių svajonės. Vienišų ir skurdžiai gyvenančių senolių svajonės Vilniaus Rotaract klubas su klubo draugais ir bičiuliais pildo jau 8 metus iš eilės. Kasmet prieš kalėdas projekto senoliai sulaukia iniciatyvos organizatorių skambučio su klausimu: kokia jūsų svajonė šiemet? Per visus 8 projekto gyvenimo metus išpildyta daugiau nei 1500 senolių, gyvenančių Vilniaus mieste svajonių. Daiktais bei būtiniausiomis prekėmis paramas siekia daugiau nei 45 tūkstančius eurų. Kiekvieno senolio svajonių lauknešėlį sudaro būtiniausio maisto paketas, medus, vitaminai ir kalėdinė svajonė dovanėlė. Kasmet prie projektų įgyvendinimo prisideda vis daugiau geros valios žmonių, norinčių padovanoti šypsenas tiems, kurie jų nebegali sulaukti savo artimųjų. Senelių norus galite sekti Facebook paskyroje 100 šypsenų daugiau. Ačiū, kad prisidedate prie svajonių pildymo. Mūsų visų dėka kasmet šventės pasitinka 100 šypsenų daugiau.